11 vieta yra greita sėkmė. Greita sėkmė yra labai gerai. Jeigu mes, kaip sakant, Twitteriu matom, kad per nepilnus metus nuo 500 000 vartotojų pakilo iki 4,5 milijono, tai mes, aišku, turim plot ir džiaugtis ir viskas labai gerai. Tačiau nedaugelis sėkmės istorijų būna tokios greitos ar geros. Ne? Kartais įmonės pergyvena sunkus laikotarpius, pirmi, antri, treti metai, be tam tikrų sėkmės rezultatų, galbūt pakankamai nebloga sėkmė pirmais metais, bet po to nieko gero antrais metais ir panašiai. Ir iš tikrųjų greitos sėkmės tikėjimasis kartais nulėmė, kad verslininkai tiesiog spjauna arba nuleidžia rankas, man nepavyko čia per pusę metų, spaudimas pakankamai didelis ir jie meta. Ta idėja, nors aišku nemažai yra iš tikrųjų pavyzdžių, kai sunki pradžia duoda didelius vaisius. Tai pirma klaida, 11 numeriu pažymėta, yra, kad nereikia tikėtis greitos sėkmės. Numeris 10 klaida, pati dažniausia klaida tarp jaunųjų verslininkų yra tikėjimas, kad nėra jokių konkurentų, kad tiesiog jūsų idėja yra tokia gera, kad parduotuvės nušluos nuo savo lenktynų tai, ką dabar turi, ten įdės jūsų prekes, tai, kad šalia, kad vartotojas tikrai rinksis tik tai jūsų prekę, tai taip nėra. Daug apie tai kalbėti nėra ko, tačiau vėlgi, kai pasiklausai venture capitalistų, tai yra tie, kurie privataus kapitalo fonduose duoda pinigus, arba verslo angelų. Numeris viena problema, kurią jie identifikuoja, tai yra, kai ateina žmonės pas juos su savo verslo planais prašyti pinigų, tai numeris viena problema yra, kad jie nemato jokių konkurentų. Jeigu jie nemato jokių konkurentų, tai mes jų nefinansuojam, sako, ir viskas. Taip sakant, jeigu tu nevertini savo konkurencinės aplinkos, tai tu esi aklas ir tu nematai rinkos, tu jos net nesupranti, net nepadarai namų darbų reiškis. Ir čia yra dar be to kitas aspektas, kad vienas dalykas yra matyti savo konkurentus šiandieną. Taip pat reikia pagalvoti, kas bus, kai tu ateisi į rinką su savo produktu, ar neatsiras kitų panašių į tave, ar tavęs nekopijuos. Jeigu kopijuos, kaip tu gali nuo to apsidraust? Ir vėlgi viskas susideda iki to sustainable competitive advantage. Devinta, pakankamai tokia paprasta, daugelis labai aišku nori viską išskaičiuoti ir panašiai, versle ne visada tai būna ir reikia paisyti savo nuojautos. Nuojautos nepaisimas irgi priveda prie šitų. Taip pat verslininkai sako, geriau yra kažkuo tikėti ir įsirodyti savo, kad aš buvau neteisus, negu kažkuo tikėti, padaryti priešingai ir tada nežinoti, dėl ko man nepasisekė. Kitaip tariant, graužti save ir sakyti, o, nu va, būčiau padaręs taip, gal būtų buvę sėkminga. Ne, jeigu kažko tiki, taip ir turi daryti. Aštunta problema, kuri vyrauja ypač Lietuvoje, ne, yra tikėti, kad sutartis yra akmuo. Kad bet koks susitarimas, kurį jūs net ir raštu pasirašot ar sukertat rankomis, kad jisai bus išpildytas iki galo. Tai yra ta pati bėda, ar jūs esat jaunas verslas, ar jūs esat jau patyręs ir didelis ir panašiai, ne? Tai tariant, reikia stengtis įvairiapusiškai apsidrausti, vėlgi vykdyti darbus ten su avansu ir visi kiti dalykai, kiek tai maksimaliai įmanoma, bet kuriuo atveju nestatyti visko ant vieno kontrakto, nepasiduoti tą noriu rizikuoti, kad okei, čia vat vieną dalyką tikrai padarysim, čia ir iškart bus super, super, duper ir panašiai. Ne? Viskas gali susiklostis visai kitaip. Numeris 7, turbūt, ką jau ir jūsų mama jums sakė, kai jums buvo 8 metai, bent jau tikiuosi, kad sakė, jeigu nesakė, tai versle yra, kaip sakant, jeigu kažką pažadė, tai privalai padaryti. Jeigu pasakėjai, kad pristatytos prekės bus trečiadienį ryte, tai jos turi būti pristatytos trečiadienį ryte. Pardavinėti neteisingai rinkai, jau mes kalbėjom, ne, kad yra labai svarbu žinoti, kur yra tavo rinka ir kokie yra tavo paslaugos ar produktų privalumai tinkantis tą rinkai. Jeigu pardavinėsi neteisingai, tai net koks produktas bebūtų geras, sėkmės nesusilauks. Penktas yra per daug išlaidauti. Tikrai, kai esat jauni, nereikia jūsų firmai marketingo vadovo, human resources vadovo, IT direktoriaus, ta prasme, čia įsijungia galbūt ir verslo inkubatoriai, kurie padeda minimizuoti sąnaudas.
Taisyklė čia yra paprasta. Kol esi jaunas, reikia, kad visi kaštai, arba bent jau maksimali dalis kaštų būtų nefiksuoti, o kintami. Ne, jeigu turi kuo daugiau kintamų kaštų, kuo labiau fiksuotus kaštus gali paversti kintamais, tuo tau yra geriau. Nes kintami priklauso tiesiogiai nuo to, kiek tu darbo turi. Reiškia, pastatą reikia ne pirkt, patalpas ne pirkt, o nuomuotis. Ne? Kompus irgi galbūt nesusipirkt, o galbūt pradžiai kažkiek tenais nuomuotis. Galbūt kažką outsourcinti maksimaliai ir panašiai. Net jeigu trumpuo laikotarpiu tai atrodo pigiau, ir aišku, mes lietuviai labai mokam gerai skaičiuot, ir labai skauda širdį daugiau tų pinigų išleisti, bet tas lankstumas kartais būna neįkainamas. Didžiulė problema būna, kai bendrovės su pakankamai apribotais finansais kažkur pinigus sušaldo. Ar ilgalaikiam turte, ar atsargose, ne, kažko per daug pripirko, nespėjo pagaminti, laukia pinigų, nesulaukia iš užsakovo ir susidarė su problemas. Be abejo, aišku, per daug taupyti irgi negalima. Vėlgi grįžtant prie Steve'o Jobs'o. Kai jisai eidavo į banką, jisai apsirengdavo kostiumą vis tiek, ne? Tai yra, jisai sakydavo, aš ne produktų pardavinėt, aš su bankininkais nukalbėt. Ir be abejo, tu prasme, kokį įspūdį jūs apie save paliksit, taip jūs ir matys. Čia kalba eina ir apie verslo plano paruošimą. Apie tai aš šiandieną nekalbėjau, bet be abejo, tai savaime suprantamas dalykas. Apie jo kokybę, apie jūsų išvaizdą, taip pat, kas liečia jūsų produktus, kuriuos vystote, kartais geriau truputėlį daugiau investuoti prototipą, nepaisant to, kad tie pinigai tikrai nesugrįžt tiesiogiai, tačiau įspūdį, kurį jie padarys, galbūt lems, kad jūs pritrauksite daugiau pinigų iš verslo angelo, arba vietoj to, kad 25% atiduosite tik tai 20%, ne? Kas ilguoju laikotarpiu gali būti milijonas pinigų. Neįteisinti verslo, ta problema Lietuvoje kažkaip yra pakankamai nedidelė, nes Lietuvoje verslininkai iš pradžių įkuria UABą, po to galvoja, ką su juo daryti. Amerikoje dažnai kildavo tų problemų, kad tai, kas prasidėdavo draugiškų verslų tarp kaimynų garaže, nebūdavo aiškiai apibrėžimos, tai kas kokį indėlį daro, kas kokią dalį nusipelno ir kai laimiai tas verslas pakildavo, kaip sakant, ir jau būdavo laikas, pavadinkim, dalintis pelną, dažnai kildavo problemų, ne, kad aš čia per mažai gavau akcijų, mes tarėmės taip, tada buvo kažkoks trečias žmogus, kuris lyg ir daugiau prisidėjo, kažkurio metu, po to jisai nyko, aišku, kaip sėkmė pasisuko, visi jie grįžta ir nori dalintis tą piragą, ne, taip jau būna. Tai ta teisinė forma, kaip sakant, kai jau matote, kad jau iš tikrųjų yra jau kažkokios užuomazgos ir viską, reikia sėsti su partneriais, su kurios jūs tą verslą kuriat. Tai nebūtinai turi būti akcininkai, tai gali būti ir tie kiti žmonės, kurie pas jūs dirba ir panašiai. Aiškiai apibrėžti kiekvienas, ką jisai atneš, kokie jo yra tikslai išstatyti, ne? Ir aišku, kokią dalį jisai to pirago ar kažkokį kitą susitarimą, kokį beis jau benutarsit, jisai turi. Tai va to negalima palikti jau pačiai pabaigai, ne? Nes po to prasideda meilė, ne meilė. Numeris antra yra pratesti konsultantai. Pradžioj daugiausia kalba apie teisininkus, ne? Kol jūs esat patys pačioj pradžioj, be jokių čia verslo angelų ir panašiai, tai principe jokių dėlių konsultantų jums ir nereikia, bet kai prasideda jau truputėlį tokie rimtesni dalykai, tai jau mano patarimas yra nusisamdykit padoresnį teisininką, nes vėlgi sutartyje su verslo angelu arba su bet kuo kitu numatytos sąlygos gali turėti didžiulės įtakos vėlesniam ten pelno dalinimuisi arba jūsų, kaip sakant, lankstumui, ką jūs gali daryti, ko negali daryti ir panašiai. Na ir tai, ką jums vieni žmonės sakys, o čia rinkoje taip priimta, čia visi taip daro, galbūt nebūtinai taip yra. Taigi, teisininkas, kuris turi patirties dirbant su jaunom įmonėm, su Venture Capital, verslo angelais, tikrai vertas tų kelių papildomų tūkstančių litų. Numeris pirma bėda, kuri yra Lietuvoje irgi labai labai didelė, yra ši. Yra įsivaizdavimas, kad jūs galite viską padaryti.
Aš tikrai jums nesakysiu, kad žmonės yra skirtingi, nes jūs ir taip patys žinote, ne? Kad jūs kartu, kai su draugais bendraujat, jūs galite tikrai žvelgti, kad šitas žmogus, va, pavyzdžiui, turi truputėlį kitas savybės negu aš. Ar tikrai galim, kaip sakant, dirbdami komandai papildyti viens kitą ir labai dažnai su problemom verslininkai susiduria tuomet, kai jiems, o jiems tikrai reikės bet kuriuo atveju daryti dalykus, kurie jiems nepatinka, kurių jie nėra pratę daryti ir kartais turėjimas šalia kito žmogaus, arba bent jau savo pripažinimas, kad ne, šito aš nemoku daryti, aš darysiu šitą, čia nusamdysiu žmogų, čia turėsiu dar kažkokios pagalbos, kartais tai labai pagelbėja, ne? Įsivaizdavimas, kad jūs vienas galite viską padaryti. Nuo idėjos, įžvalgos iki gyvendinimo, iki marketingo, iki pinigų susireizinimo ir panašių dalykų irgi kartais susidurėt su nesėkme.